Mylėjai, mano vardas Algimantas, sakau aš dvasinius mokymus, rojaus trybės aš esu gyvojoje šventovėje, per gyvasis pamaldas. Šį kartą mes susirinkome pas mane, Kaune, Romainiuose. Ir aš džiaugiuosi, matydamas tiek daug mūsų dvasinių brolių ir sesių. Ir šitas mūsų gyvas bendravimas su kurėju, gyvas ryšys, tai ir yra ta dvasinė komunija. Juk mes esam ne šitas materialus pavidalas. Tai yra forma. Arba žmonės įpratė vadinti kūnas. Bet jame yra mūsų tikrasis asmuo. Tai štai tas tikrasis asmuo ieško. Jis nežino, ko ieško. Mes perėjom per tą ieškojimų kelią, kol atradom kurėją savo viduje. Bet net ir tas, kuris yra pikta darantis, jis ieško, nes jis nežino, į ką atsigręžti, nes nėra dvasinių mokytojų, kad jam paaiškintų kryptį. Tai jis savo ieškojimuose įkliūna į žabangas kitų savo draugų, daro nusikaltimus. Tai yra vien dėl to, kad ieškojimai neturi krypties. Jis neturi tikslo. Jis yra kaip laivas be navigacinių priemonių. Tai štai dvasinis mokytojas ir suteikia kryptį. Aš nekalbu apie guru. Guru yra įvairiausių. Jie krypties nesuteikia. Bet dvasinis mokytojas, atradęs širdyje ir širdimi kurėją, štai jis vienintelis, žino tikrąją kryptį. Atrodytų, na, čia per daug puikybės yra, kaip čia gali būti. 8 milijardai žmonių ir tik tai vienintelis dvasinis mokytojas žino kryptį. Taip, kurėja sumanė evoliuciją. Ta procesą, kuriame yra šviesa iš kurėjo, meilė, tiesa, gailestingumas, teisingumas. Ir žmonės siekia tokių dalykų. Juk žmogus dėl ko kreipiasi į teismą? Dėl to, kad jis patiria neteisingumą ir jis tikisi teisme surasęs teisingumą. Klysta jisai. Teisme negali būti teisingumo. Nes pirmiausia, teisėjai turėjo turėti savo gyvenime dvasinį mokytoją, kad juos būtų išmokę, kur žvelgti jų gyvenime, į ką žvelgti, kokia kryptimi mąstyti. Ir tas dvasinis mokytojas būtų padėjęs atrasti kurėją savo širdyje ir širdimi. Štai toks teisėjas. Ir tik toks teisėjas, atradęs kurėją savo širdyje ar širdimi, yra teisingas. Nes teisingumas yra kurėjo charakterio savybė. Teisingumas yra gyvas. Jo negalima interpretuoti pagal įstatymą. Įstatymus kuria žmogus. Taip pat netradęs kurėją savo širdyje ar širdimi. Dėl to įstatymai varžo žmogaus laisvę ir jie yra ribojantis žmogaus žengimą gyvuoju keliu į šviesą. Kadangi nėra dvasinio mokytojo, nėra tiem pseudopolitikams, kaip aš juos vadinu, nurodoma, kokia kryptimi turi vystyti šalis. Dabar visa šalis taip pat neturi kompaso, neturi idealo. Dėl to yra tiek daug skriaudos, tiek daug neteisingumo, tiek daug kančios, skausmo. Per garbinimą aš girdėjau, kaip sako, aš noriu priklausyti kosminiai šeimai. Žmogus, sako, supranta priklausomybės. Na, kita prasme, tai priklausomybė nuo alkoholio, nuo narkotikų.
Ji norinti priklausyti nuo kosminės šeimos. Aš norėčiau patikslinti. Nereikia priklausyti nuo kosminės šeimos. Priklausimas tai tarsi reikštų, kad tu nesi viduje, tu tik priklausai tam dariniui. Jeigu aš sakyčiau, aš priklausau lietuviams. Bet aš sakau, aš esu lietuvis. Tai ir šiuo atveju aš nepriklausau kosminiai šeimai, derėtų sakyti. Aš esu kosminėje šeimoje. Aš esu ta kosminė šeima. Nėra už manęs kažkokios stebuklingos šeimos. Mes visi sudarom kosminę tą šeimą. Visi esam kūrėjo sūnus ir dukros. Juk ir Lietuvoje, kas yra valstybė? Tai tie žmonės, kurie šitoje teritorijoje gyvena. Nėra priklausimas Lietuvai. Esam mes Lietuva. Todėl ir mes esam ta kosminė šeima. Mes esam dar daugiau kosminėje šeimoje atradę patį kūrėją keturiose asmenybėse. Ir esame jos sūnus ir dukros. Tai aš esu toje šeimoje, aš ir esu ta šeima. Juk mes jau sakome, kad žmonija tai yra mes kiekvienas. Mesgi nepriklausom žmonijai, mes esam ta žmonija, mes esame patys sudaranti žmoniją. Todėl priklausomybės jau nebėra nuo žmonijos arba nuo kūrinijos dvasinės šeimos. Mes padedam tai dvasiniai šeimai, būdami pilnateisiai šito šeimos nariai. Jau dabar. Bet mūsų indėlis, asmeninis indėlis, priklauso nuo mūsų gyvosios komunijos sukūrėjų. Juk įsivaizduokit, ta komunija, kurią dalina bažnyčioje, tai yra ritualas. Mūsų komunija tai yra ne tik tai gyvas bendravimo su kūrėju, bet tai yra ir mūsų mokymas. Juk kiek mes jau dabar daug žinome apie gyvąją komuniją. Ar kuniga žino tokią nuostatą, kas yra gyvoji komunija? Reiškia, jis tokių mokymų nėra girdėjęs. O mes per gyvąją komuniją jau turim platų ir vis platėsinti supratimą apie mūsų asmeninę komuniją, komuniją su kūrėju. Apie asmeninį bendravimą dvasiniu ryšiu su mūsų dvasinė šeima, kuri yra taip įvairiausia planetose, bet yra mūsų šeima. Mes nesam už tos šeimos ribų. Ir ką mes darom? Mes darom šviesos darbą ir palaikydami gyvąją komuniją su kūrėju ir tuo pačiu būdami patys būseną jausdami, kad esame pilnateisiai kūrinijos šeimos nariai. Ta mums nuolat pabrėžia ir kūrėjas per savuosius apreiškimus, kad pakeltų mūsų orumą, savigarbą, kad mes ne šiaip esam kažkokie našlaičiai, pamestinukai. Ne, mes esam toje šeimoje jau dabar pilnateisiai. Tik mūsų supratimas bus išplėstas, patyrimai bus išplėsti, bet nuo to mūsų statusas nesikeis. Mes būsime tos pačios dvasinės kūrėjo šeimos pilnateisiai nariai. Bet kaip ir mokykloje, juk mes žinom, yra klasės, bet visi yra mokyklos mokiniai. Ar pirmokas, ar dvyliktokas, jis yra tos mokyklos mokinys. O mes visoj kūrinijoj, kurėjo šeimos pilnateisiai nariai dabar esam. O šeima juk plečiama,
Juk jūs puikiausiai žinot, kaip vyksta energiniai uraganai, viesulai išorinėme kosmose. Kuriamos naujos visatos. Ten bus nauja mūsų dvasinių brolių ir sesijų dar didesnė darinių visa sistema, bet ta pati šeima išliks. Tik išplėsta ir mes ten turėsim galimybės pasireikšti. Tai štai, man tokias mintis padiktavo šitas išgirstas teiginys apie priklausomybę. Tiek užteks. Amen.